Specialią priekabą ruoniukai iš jūrų muziejaus atgabenami į paplūdimį. Čia prasidės savarankiškas jų gyvenimas jūroje. Visi jie žaizdoti, netekę daug svorio ir besigalinėjantį su mirtimi, į muziejų pakliuvo pavasarį. Juos laugė ir prižiūrėję jūrų muziejaus darbuotojai, braukė atsisveikinimo ašaras. Mes prieš tai ašarėlės nubraukėm, kad čia didesnį džiugesį demonstruoti, kadangi į jūrą grįžta roniukai. Ir mes dėl jų labai džiaugiamės, kadangi jie grįžta į savo namus. Kodėl ašaras? Todėl, kad priprantama prie gyvūnų, kuriuos matai rečiau ar dažniau. Pati mačiau, nes ir filmavau, mačiau, kaip jie mokėsi misti žuvimi, ryti ją ir taip toliau. Tai tokie mūsų mažieji draugai. Roniukai jūra neria drąsiai, vos vienas kitas nedrąsiai nardo arčiau kranto. Šiais metais į Baltijos jūrą paleistas rekordinis skaičius roniukų, net 10. Dar 4 gyvena Lietuvos jūrų muziejuje, mat nėra priaugę tinkamo svorio ir į Baltiją jie sugrįžti kovo mėnesį. Ankstesniais metais į Baltijos jūrą būdavo sugrąžinama vos po kelis roniukus. Neilgai trukus roniukai atsisveikina su globėjais, o vienas pasigauna pirmąjį laisvės kąsnį – žuvį. Kiek stebėjau, nuplaukė iki molo ir du kartus panėras panašu, kas išlindo su žuvim. Kiek per žiūronus matos, sunku pasakyti tenais, vis tik banguoja. Bet kad jisai nardo ir ieško kažką, tai yra labai geras ženklas, vadinasi, jisai nebijo vandens, jisai puikiausiai pripras. Paliktų gyvūnų, tai yra motinų paliktų arba sužeistų gyvūnų daugėja. Gal taip kategoriškai to teikti negaliu, nes būna kartais tarpose iškrenta metų, kad iš tiesų būna ir mažiau jų. Tai priklauso nuo oro sąlygų, nuo žiemos kietumo, nuo pavasario šiltumo. Iš 10 roniukų 2 ant nugaros pritaisyti siųstuvai. Muziejininkai galės stebėti, kokią linkmę patrauks ruoniai – Švedijos ar Estijos krantų link. Reporterė Gintarė Butkienė, Klaipėda.